Aišku, man patiko, kad jisai pasakė, pavyzdžiui, atkreipė dėmesį į sportą, sporto finansavimą, sporto politiką, kai buvo padaryta ta švietimo ir sporto ministerija ir žmogus, kuris apskritai nieko bendro neturi nei su švietimu, nei su sportu, buvo pastatytas ministru. Vat prisimenant Lenkus, tai Lenkai pastatė profesorių klasikinį tvarkingą ministrų ir jisai sugriovė visą. Visą iki tol statytą leftistų liberalų mokslo sampratą, kai nuo darželio pradeda piršti 72 lytis ir dar 160 puslyčių. Tai visa šita sugriovė gražina klasikinį mokslą į švietimo sistemą, o pas mus viskas sugriautas, sportas sugriautas. Pirmą kartą turbūt per visų prezidentų metinį pranešimą, pirmą kartą buvo paminėtas sportas. Ir suprantama, nes mūsų Lietuvos rezultatai per paskutinį olimpiadą buvo baisiausi iš baisiausių. Dar taip blogai niekada nėra buvę. Ir jau čia šitoj vietoj nepaminėti irgi būtų buvę gėda. Bet man realiai pritrūko, pipiriuko, taip sakyti, švelniai pasakyti, pipiriuko. O jūs supratot, apie ką jisai čia, nes ten buvo apie, ir apie klimato kaitą iki 2050 metų, kažkokį tai, va toj vietoj, kada Britai tiesiog paėmė, man atrodo, porą milijardų iš tos visos CO2 programos, kad dėl energetinių kainų, tai jis ten pasi ir šito atsirado, kitoj vietoj jisai, kaip, va tas pasirinkta vieta, kaip jūs vertina, tarp dviejų kėdžių. Bet čia, šitoj vietoj jo, šitoj vietoj taip, jisai laviravo, jisai akivaizdžiai laviravo ir laviravo tarp išorinių. Vienas buvo tekstas vidaus, reiškia žmonėm, koks jisai raitelis puikus, koks jisai žavus, kad jisai vis dar aukštas, vis dar gražus ir vis dar turi kai kurių vyriškumo požymių. Jisai sako, nu. Jisai gali čia sutvarkyti netgi esančią parlamentinę krizę, o tai yra parlamentinė krizė, kurią sukėlė šita valdanti koalicija, o realiai tai Razma. Vieną žmogų galima drąsiai įvardinti Razma. Kaip kažkada dviratis įvadinoma Razma, tai faktas jau matosi, kad jo toleregiškumas nusimarazmino visiškai. O kitas metinio pranešimo dalis buvo va, tas, reiškia, išorės šeimininkui sakymas, kad taip, aš esu čia, reiškia, kovosiu su pandemijom ne kaip kovojo ministras, bet jau aš tai matau, kad jau čia reikėjo aštriau, klimatas jam čia keičiasi dabar, birželio mėnesį 10 laipsnių, tai čia atšilimas, reiškia, yra didysis, pavasario nebuvo, ir panašiai. Ta prasme, jisai nepamiršo pasakyti šeimininkui, o aš manau, kad toks yra iš šalies, kuris čia praktiškai diriguoja, netgi ambasadą būtų galima įvardinti turbūt. Tai jisai nepamiršo pasakyti jam, kad jisai yra vis dėlto lojalus. Ir klausimas tada, ką tokio turi ant prezidento kažkas, kad jisai taip baidosi. Na, čia toksai retorinis klausimas. Ir dabar jau pereinam prie linksmųjų žinių, kas bus kitą savaitę. Naujienų. Kitą savaitę ateitė. Lietuvos šeimų sąjūdis, reiškia, kadangi buvo suplanuota 21 dieną tvirtinti tą civilinės sąjungos įstatymą, iš tikrųjų tai partnerystės įstatymą, vienalyčių šeimų įteisinimo įstatymą, gal taip reikėtų pasakyti, jiem čia dėl šitos parlamentinės krizės, reiškia, čia pakreiko darbai kai kurie. Tai suplanuotas, reiškia, visuotinė nepakantumo, sakysim, šitam visam veiksmui akcija, kad parodyti parlamentaram, kad žmonės realiai prieštarauja tam ir jeigu Seimas nori kažką galvoti šitą linkmę, tai turėti elgtis taip, kaip parašyta Konstitucijai. Svarbius visai Lietuvai, visai bendruomeniai, visiems Lietuvos žmonėms klausimus, reikia spręsti referendumą. Ir šitas klausimas, absoliučiai keičiantis sampratą, toks pamatinis klausimas, greunantis šeimos sampratą, prieštaraujantis konstitucijai, vienareišmiškai turėtų būti
reiškia, sprendžiamas tik tai referendumo keliu. Ir logiška, kad susirinks visi, pakviesti kalbėti visi, ir opozicinių partijų atstovai, jau beveik visos opozicinės partijos yra nusprendusios, kokį žmogų paskirs kalbėti, jau yra sąrašas, yra sudarytas, kalbės ir mokslininkai, kalbės ir gydytojai, kurie kalbės ne tik apie, sakysim, partnerystės įstatymą, bet ir apie greunamas ligoninės, apskritai apie šitų laikinai administruojančių vargšų žmogelių darbus, greunančius apskritai visą socialinį saugumą Lietuvoje. Socialinį saugumą. Tai yra ir medicina, ir švietimas, ir pensijos, kainų kilimas, infliacija, ko nieko nevaldo ir dar daro visus veiksmus priešingai nei sako ekonomikos dėsniai. Va čia yra, čia per daug akivaizdų visiems. Ne tik tai apie partnerystę, bet pagrindas tai yra klausimas dėl partnerystės. Kad turime referendumų kelius spręsti šitą klausimą.